Danos la gracia de vivir esta vida con alegría, con gozo. Duok mums malonę gyventi šį gyvenimą džiaugsmingai. Un himno de gratitud y alabanza a ti, nuestro Dios. Mūsų šlovinimo ir dėkingumo tau, Dieve, giesmė. Y gracias por el nuevo mes que comenzamos también. Yra padėka už naują mėnesį, tai padėkojame, kurį šiandien pradedam. Que nuestra madre, la Virgen del Carmen, nos acompañe todo este mes. Tegu mūsų motina, Karmelio motina, mergelė Marija, mus lydi šį mėnesį. Amen. Dvasė viešpatie užė ir pripildyk mus. Dvasė Escuchamos las palabras del Divino Maestro en el Evangelio según San Juan. Paklausykime dieviškojo mokytojo žodžių Jono Evangelijoje. Jėzus atsakė, iš tiesų sakau tau, jei kas net gims iš aukštybės, negalės regėti Dievo karalystės. Nikodemas paklausė, bet kaip gali gimti žmogus, būdamas nebejaunas, argi jis gali antrą kartą įeiti į savo motinos įščias ir vėl užgimti? Jėzus atsakė, iš tiesų sakau tau, kas negims iš vandens ir dvasios, neįeis į Dievo karalystę. Kas gimė iš kūno yra kūnas, o kas gimė iš dvasios yra dvasia. Nesistebėk, jog pasakiau, jums reikia atgimti iš aukštybės. Vėjas pučia kur nori, jo ošimą girdi, bet nežinai, iš kur ateina ir kur link nueina. Taip esti ir su kiekvienu, kuris gimė iš dvasios. Jesus habla de la acción misteriosa de Dios en nosotros. Jėzus kalba apie paslaptingą Dievo veikimą mumyse. Nicodemo trata de captar con la mente. Nikodemas bando suprasti savo protu. Es imposible. O tai yra neįmanoma. La mente nunca llega a Dios. Protas niekad nepasiekia Dievo. Por eso pregunta desconcertado, ¿cómo será eso? Todėl suglumęs klausia, kaip galima atgimti iš aukštybės? Para penetrar el misterio de Dios hay que ir al reino de la no mente. Kad suvoktume Dievo paslaptis, reikia keliauti į karalystę, kur nėra proto. El reino de la conciencia. Į sąmonės karalystę. Iluminada por el Espíritu Santo. Į karalystę apšviesta šventos dvasios. San Juan de la Cruz comenta en este texto. Štai ką sako šventas kryžiaus Jonas. Atgimti šventojoje dvasioje šiame gyvenime reiškia turėti sielą panašią savo skaistumu į Dievą. Šitaip įvyksta perkeitimas per susivienijimą. Saulės spindulys, nušviečiantis dėmėtą apdulkėjusi vitražą, negali savo šviesą suteikti jam žvilgesio taip, lik jis būtų švarus ir nušveistas nuo visų tų dėmių ir voratinklių, jis negali panaikinti dėmių ir ant vitražo nusėdusių dulkių. Mūsų siela yra kaip šis vitražas, kuris nuolat yra apgaubtas dieviško šviesos. Siela, nusvilkdama kūrinio rūbus ir tobulai susivienindama su Dievo valia, tampa švari, išskaidrinta ir perkeista Dieve. Dievas tada jai perduoda savo antgamtinę būtį tokiu būdu, kad tarsi pati siela būtų Dievas, nes turi tai, ką turi Dievas. Juan de la Cruz habla de desnudez. Šventas kryžiaus Jonas kalba apie nuogumą. Jesús en el Evangelio habla de lo mismo, pobreza del espíritu. Jėzus taip pavadina Evangelijoje dvasios neturtu.
Neturtėlis yra tas, kuris nieko savo nepriskiria. Ir nuogas yra tas, kuris visaip save apiplėšė. Viską palieka. Kad prisipildytume Dievo, turime apsinuoginti nuo visko. Todėl kryžiaus Jonas kalba apie šią tamsią naktį. Kurioje šventoji dvasia mūsų apiplėšia ir apnuogina. Kad galėtume likti pilni Dievo. Ir perkeisti į Dievą. Para llegar a ese estado, el Espíritu tiene que trabajar muchas horas extra. Kad pasiektume šią būseną, dvasia turi dirbti viršvalandžius. La noche oscura es un proceso muy largo. Nes tamsioji naktis tai yra labai ilgas procesas. Y como Dios ve que somos tan inconstantes. Ir kai Dievas mato, kad mes esam tokie nepastovus. Y tan débiles. Ir tokie silpni. El Espíritu Santo nos está abriendo un camino para cooperar con la acción del Espíritu Santo. Šventoji dvasia mums atrado kelią, kur mes galėtume su jie bendradarbiauti. Un camino que simplifica mucho la acción purificadora del Espíritu. Kelias, kuriame vyksta tas dvasios išgrininimo darbas. Y es el despertar de la conciencia de la que hablamos estos días. Tai būtent ir yra tas sąmonės pabudimas, apie kurį kalbame šias dienas. Un fenómeno conocido en la drogadicción. Viena žinoma priklausomybė yra narkomanija. Es que el que está enganchado a la droga. Tas, kuris yra priklausomas nuo narkotikų. Enganchado. Priklausomas, pririštas prie narkotikų. Generalmente no sale hasta tocar fondo. Paprastai neišeina iš tos priklausomybės, kol nepaliečia dugno. Cuando toca fondo uno ve o me muero o reacciono. Kai tas žmogus paliečia dugną, jis sureaguoja. Jis sako, arba aš mirštu, arba aš turiu gyventi. Ir kai kurie miršta. Tačiau taip pat yra tų, kurie prisikelia. Ir palieka narkotikus. Labai žinomas reiškinys, ar ne? Pues un fenómeno paralelo está sucediendo en nuestra sociedad. Panašus reiškinys vyksta mūsų visuomenėje. Estamos adictos al individualismo y el egoísmo. Esame priklausomi nuo individualizmo ir egoizmo. Pero individualismo y egoísmo están llegando a un punto. Tačiau tas individualizmas ir egoizmas jau pasiekia tokį tašką. Que pueden destruir la vida en nuestro planeta. Kad gali sugriauti mūsų žemės, mūsų planetos gyvybę. Estamos tocando fondo. Mes jau palietėm dugną. Y como reacción. O kaip reakcija viso to? Pues en muchos seres humanos está despertando la conciencia. Daugelį žmonių pabunda sąmonė. Es el Espíritu de Dios que viene nuestra ayuda de este modo. Tai yra Dievo dvasia, kuri ateina mums į pagalbą tokiu būdu. Despertando nuestra conciencia. Pažadindama mūsų sąmonę. Y con eso cooperamos para salir. Ir šitaip galime bendradarbiauti, kad patys išeitume. Iš savo ego, kad apsinuogintume nuo jo. Y el Espíritu puede llevarnos a Dios. Ir dvasia mus gali nuvesti pas Dievą. Pabandysiu paaiškinti daugiau apie šios dalykus. Para empezar, todos los adultos, pradžiai pasakysiu, kad visi suaugę žmonės estamos más o menos programados. Yra tam tikrą prasme užprogramuoti. La familia en que hemos nacido. Šeima, kurioje gimėme. La sociedad en que vivimos. Visuomenė, kurioje gyvename. Nuestra experiencia del pasado. Praeities patirtis. Todo eso va grabando se va grabando dentro. Visa tai įsirėžia į mūsų atmintį, į mūsų vidų. Y en gran parte controla nuestra vida. Ir didžiąja dalimi vadovauja mūsų gyvenimui. Por así decir, llevamos dentro un computer. Kitaip sakant, viduje nešiojamės kompiuterį. El computer es nuestro. Kompiuteris yra mūsų. De cada uno. Kiekvieno iš mūsų. Pero el programa. Tačiau programa introducido de fuera. Buvo įvesta iš išorės. Por la cultura. Galbūt kultūros. La religión. Religijos. La experiencia de la niñez. Vaikystės patirties.
Y creemos que somos libres y estamos actuando libremente. O mes manome, kad mes esame laisvi ir laisvai veikiame. Y generalmente estamos respondiendo según el programa. Tačiau dažniausiai mes veikiame pagal programą. Y cuando las cosas no van según nuestro programa, ir kai dalykai pakrypsta kita linkme nei programa diktuoja, se crea tensión, atsiranda įtampa, malestar, blogas jausmas, a veces irritabilidad, susierzinimas, otras veces culpabilidad, kartais kaltės jausmas, es nuestro programa, nes tokia mūsų programa. Y tenemos que emplear nuestra energía en controlar esos sentimientos. Todėl turime naudoti savo energiją, kad kontroliuotume šios jausmus. Y no en vivir la vida, vivir la vida con paz. O ne tam, kad gyventume ramiai gyvenimą. Un hecho importante. Vienas svarbus faktas. El programa casi siempre contiene mentiras. Programoje dažniausiai būna įrašytos melo žinios. La comisión, si no consigo esto, no puedo ser feliz. Pavyzdžiui, jeigu nepasieksiu to ar ano, nebūsiu laimingas. Y toda mi vida se enfoca en conseguir eso. Tuomet visą savo gyvenimą nukreipiu to tikslo link. Y es una mentira. O tai yra melas. Porque si lo consigo, tampoco soy feliz. Nes jeigu aš to pasieksiu, tikrai nebūsiu laimingas. Si me desvío de este camino, jei aš nukreipstu nuo šio kelio, no nebegalėsiu išsigelbėti. Ir tai yra melas. Dievas nori išgelbėti visus. Taigi mūsų programoje yra įrašytas melas. Las personas que hemos sido educadas religiosamente, žmonės, kurie buvo auklėjami religiškai, estamos muy religiosamente programados. Tai mūsų programa, tų žmonių programa bus religinė. Y eso sucede de modo especial con sacerdotes que estudiamos teología antiguamente. Tai ypač būdinga kunigams, kurie studijavo teologiją labai seniai. No sé la teología que se enseña ahora. Nežinau, kokią teologiją dabar moko. Porque hay mucha diversidad. Nes labai yra didžiulė įvairovė. Pero cuando yo estudié teología, tačiau kai aš studijavau teologiją, y por algunos años estuve enseñando teología en el seminario. Ir kelis metus taip pat dėšiau teologiją seminarijoje. Todos los manuales de la Iglesia Católica, visi katalikų bažnyčios vadovėliai, seguían el mismo esquema. Turėjo tą pačią struktūrą. Se enunciaba una verdad. Buvo parašoma viena tiesa. Una tesis. Tezė. Sustudiaba, ¿no? Luego se hacía una cosa muy buena. Paskui geras vienas dalykas. Se explicaba el significado de cada palabra. Buvo paaiškinama kiekviena žodžio prasmė. Eso es muy importante. Tai labai svarbu. Porque a veces discutimos horas, estamos diciendo, pensamos lo mismo y no nos entendemos. Nes juk kartais mes diskutuojame valandų valandas, tačiau kalbame apie vieną ir tą patį. Porque atribuimos distinto significado a la misma palabra. Nes tiesiog įvardijame kitaip tą patį žodį. Primero que se hacía, esta palabra quiere decir esto. Taigi, štai kas buvo ten daroma. Segundo, buvo sakoma, tas žodis reiškia tai ir tai. En todos los manuales venía algo desastroso. Antras dalykas, visose vadovėliuose buvo kažkas baisaus. Adversarios. Perspėjimai. Todo el que no estaba priešai de acuerdo con ese enunciado, con esa tesis, entraba adversario. Taigi, buvo surašomi visi tie, kurie nesutikdavo su šia teze arba su šio su šia tiesa. Podían tener mucho en común conmigo. Galbūt jie galėjo turėti daug ką bendro su manimi. Pero en mi mente ya estaban etiquetados como adversario. Bet jau mano protė tie žmonės turėjo etiketę priešas. Lo rechazaba de frente. Ir iš karto jie stumdavo. En los adversarios hay mucho de verdad, pero yo rechazo todo. Tarp priešų galėjau atrasti daug tiesos, bet aišku, aš juos atstumdavau, nes jie yra priešai. Ir tai išprogramavo daugelio kunigų protus, ypač vyresnių kunigų. Hay una cosa un poco oscura en esa doctrina, adversario se rechaza. Jeigu yra kažkas neiškaus to doktrinoj, priešas. Pero puede haber un 80% de verdad. Bet galbūt ten yra 80% tiesos. Pues lo rechaza todo. Bet aš atstumiu viską.
Katalikai atstumdavo liuteronus. Viskas, kas Liuterio, lauk. Bet juk Liuterio doktrinoje yra gerų dalykų. Ypač meilė Dievo žodžiai. Ir visą tai užprogramavo mūsų protą. Ir mes manome, kad mes veikiame iš meilės Dievui. Tačiau mes veikiame vedami savo programos. Ir man taip yra nutikę. Leyendo el Evangelio de Mateo, no sé qué capítulo, que habla del trigo y la cizaña. Ir štai prieš metus aš meldžiausi su Evangelija, su Mato Evangelija, kur kalbama apie piktžoles ir javus. Sobre ese capítulo, ir kai mašiau šią Evangelijos vietą, la reacción de los criados es: ¿Quieres que vayamos a arrancar la cizaña? Pamačiau sakinį, kuomet tarnai pasiūlo šeimininkui: ar norite, kad aš išraučiau piktžoles? Ir tuomet šventoji dvasia atvėrė man akis. Ir aš pamačiau, kad esu kaip tie tarnai. Visą savo gyvenimą ėjau raudamas piktžoles. Tačiau šeimininkas labai išmintingai pasakė tarnams: ne, palik, tegu piktžolės auga kartu su javais, su kviečiais. Nes jei rausi piktžolės, gali pakenkti kviečiams. Laikų pabaigoje angelai jau to pasirūpins. Tačiau mums priklauso ieškoti tiesos. O tiesa yra visur kur. Toda programación es peligrosa. Bet koks programavimas yra pavojingas. La programación religiosa acaso más peligrosa. Bet galbūt religinis programavimas yra dar pavojingesnis. Por unos ejemplos de la historia. Jau turime istorijai nemažai pavyzdžių. En el Antiguo Testamento Dios dio a su pueblo una ley muy superior a la de otros pueblos. Senajame testamente Dievas davė savo tautui įsakymus, kurie buvo daug viršesni ir aukštesnio lygio nei kitoms tautoms duoti įsakymai. La ley de Moisés es un precioso regalo de Dios al pueblo. Mozės įstatymai tai buvo nuostabi dovana tautai. ¿Qué sucedió? Kas gi įvyko? Que muchos, sobre todo los dirigentes, daugelis, ypač vadovaujantys asmenys, se identifican con la ley. Susitapatino su įstatymu. Porque se identifican con la mente, se identifican con la ley. Nes jei jie susitapatina su protu, tuomet susitapatina su įstatymu. Y quedan programados según la ley. Taigi, jie tampa užprogramuoti pagal įstatymą. Y así se convierten en esclavos de la ley. Tuomet jie tampa įstatymo vergais. Nos dice San Pablo cuando llegó la plenitud de los tiempos. Šventas Paulius mums sako, atėjus laikų pilnatvei. Dios envió a su hijo a rescatar, a liberar. Dievas atsiuntė savo sūnų išgelbėti, išlaisvinti. A quienes? Ką? A quienes? Ką išlaisvinti? Galatas 2. Galatam. Galatas 4. Los que están en el poder de maligno. No. Se entiende, pero no dice eso. Suprantu, bet ne taip sako. Los que están bajo el poder de la ley. A los que estaban bajo la ley. Taip. Tuos, kurie yra įstatymo valdžioje. Claro que vino a rescatar del pecado y del demonio. Žinoma, kad jis atėjo išgelbėti visus iš nuodėmės, iš mirties ir blogio. Tačiau daugelis iš Galatų nesuprasdavo, kad Jėzus atėjo būtent išgelbėti mus iš įstatymo. Tuos, kurie buvo užprogramuoti pagal įstatymą. Todėl per sekmines šventoji dvasia ateina su jėga ir pakrato bažnyčia. Viskas yra simbolis.
Šventoji dvasia juk neturi griauti akmenų. Šventoji dvasia turėjo pakartyti apaštalų galvas, kad jas išprogramuotų, kad išvalytų jų galvas. Ir pasirodė ugnies liežuviai, kurie turėjo užprogramuoti jų galvas pagal Evangeliją. Tuomet apaštalai išeina perkeisti po šių sekminių nuostabių. Pero pasan años y pasan siglos. Tačiau praeina metai ir amžiai. Y la historia se repite. Ir istorija vėl kartojasi. Algunos se desvían de la fe correcta. Kai kurie nukrypsta nuo teisingo tikėjimo kelio. Y la iglesia comienza a formular dogmas. Ir tuomet bažnyčia pradeda formuluoti dogmas. Y eso es muy bueno. Dogmas geras dalykas. Tenemos muchos dogmas en la iglesia. Turime daug dogmų bažnyčioje. Y todo es bueno. Ir visa tai yra gera. Lo malo es que la cabeza de muchos eclesiásticos. Bet blogis ateina tuomet, kad daugelio bažnyčios tarnų galvose yra programada según los dogmas. Vyksta užsiprogramavimas pagal dogmas. Es el desastre. Tuomet vyksta nelaimė. La ley antigua era muy buena. Senas įstatymas buvo geras. Pero como los fariseos y los sacerdotes estaban programados según la ley. Tačiau kai fariziejai, levitai ir kunigai buvo užprogramuoti pagal įstatymą. Cuando vino Cristo, ¿qué sucedió? Kai atėjo Kristus, kas atsitiko? Que lo rechazaron en nombre de la ley. Jie jį atstūmė įstatymo vardan. Cristo choca con los fariseos desde el primer momento por su mentalidad. Kristus konfliktuoja su fariziejais nuo pat pradžių. Dėl jų mąstysenos. Kristus myli įstatymą, bet jis nėra įstatymo vergas. Jis laisvas, taip kaip Dievas nori, kad būtume laisvi. Ir kas gyvysta su daugeliu kunigų? Nes jie yra užprogramuoti pagal dogmą. Kas kitaip galvoja, jį atstumė. Ir tai yra būtent to įstatymo kontroliavimas. Sabes que hemos tenido guerras religiosas a montones. Žinote, kad pasaulyje vyko daug religinių karų. Barbaridades que se han cometido en nombre de los dogmas. Kiek baisybių vyko vardan dogmų. Como la Inquisición española. Kaip ispaniško inkvizicija. Y aunque los historiadores hablen menos, lo mismo en Inglaterra. Nors apie tai autoriai kalba mažiau, bet tas pats vyko ir Anglijoje. Oktavijo laikais, Izabelės pirmosios laikais. Mūsų bendruomenė kasdien mes skaitome kankinysės knygą apie kankinius. Kiekvieną dieną yra po 30-40 šventųjų. Ir visuomet, kai jau kalbam apie anglų šventai, dažniausiai yra kankinys. La mayoría, sacerdotes. Dauguma iš jų yra kunigai. En tiempo de Isabel o de Enrique, kurie Henriko ar Izabelės viešpatavimo laikais juos pakardavo. Y después los descuartizaban. O paskui supjausindavo gabalais ir išmestavo. Y se hacía nombre de Dios, de la religión. Ir visa tai buvo daroma Dievo vardu, religijos vardu. Con buena conciencia. Ir visiškai ramia sąžinė. Aquí lo que es conciencia es la inconsciencia. Taigi, šiuo atveju sąžinė ir sąmonė yra kaip nesąmoningumas. Pues eso ha sucedido en el pasado. Visa tai vyko praeityje. Y en menor escala, pues hacemos nosotros lo mismo. O mažesnių laipsnių mes tą patį darome. Cuando alguien que piensa de otra forma, lo rechazo 100%. Kai matau, kad kitas masto kitaip ar galvoja kitokiu būdu, aš iš karto atstumiu 100%. Y lo hago en nombre de la verdad. Ir visą tai darau tiesos vardu. ¿Y quién posee la verdad? Bet kas gi turi tiesą? La verdad es Dios. Tiesa yra Dievas. Y otras son verdades. Ir kitos tiesos yra iš mažos raidės. Y una verdad puede parecer opuesta a otra. Ir viena tiesa gali būti priešinga kitai tiesai. Pero en realidad no son opuestas, son complementarias. Tačiau iš tiesų jos nėra priešingos, jos kaip tik yra papildančios viena kitą. La verdad tiene tantas caras. Nes tiesa turi tiek daug veidų. Pues aquí estamos ante este gran problema.
Taigi susidurėme su šia didžiulė problema. ¿Cómo liberarnos de esa programación o del dominio de la mente, que es lo mismo? Kaipgi išsiprogramuoti iš šios programos arba proto valdymo? Los maestros antiguos, como Juan de la Cruz, recomiendan negación, negación, negación. Senieji mokytojai, pavyzdžiui, Kryžiaus Jonas, jie dažnai siūlo apsimarinimą. Y disponernos para la noche oscura de contemplación. Kad pasiruoštume kontempliacijos tamsiai nakčiai, donde el espíritu irá purificando, kur šventoji dvasia gali išgrininti, išvalyti protą ir visą vidų. El Espíritu Santo nos abre un camino mucho más suave hoy. Šiandien šventoji dvasia mums atvėrė daug švelnesnį kelią. Que es el de despertar la conciencia. Tai yra sąžinės pabudimo kelias. Cooperamos así más suavemente con el Espíritu. Bendraukime šitaip su šventoji dvasia. Primer paso para desprogramarnos. Pirmas žingsnis, kad išinstaliuotume tas programas. Reconocer el hecho de que estoy programado. Pripažinti faktą, kad esu užprogramuotas. Muchas veces no tengo control de la situación porque ella me controla. Dažnai nekontroliuoju situacijos, nes pati situacija man vadovauja. Me controla porque estoy programado. Ji mane valdo, nes aš esu užprogramuotas. Ir kai tai pamatau ir suvokiu, matau, kad tai yra absurdas. Ašgi negaliu būti užprogramuotas tų idėjų, kurias kiti man įkišo į galvą. Bet aš nekalbu, kad reikia atsižadėti programos. Tik sakau, kad reikia atverti akis ir pamatyti, kas vyksta. Programa yra kažkas netikro, kažkas dirbtino, kažkas įdėta iš išorės. Kažkas man tai jai įinstaliavo, ar mano šeima, ar visuomenė, ar patirtis. Taigi, pirmas žingsnis – pripažinti. Con serenidad y gratitud a Dios abrir los ojos. Pranybėje ir su dėkingumu Dievui atmerti akis. Ir pastebėti, kad reaguoju taip ar kitaip, nes esu užprogramuotas. Ante una situación desagradable, reacciono. Nemalonėje situacijoje reaguoju. ¿De dónde viene la reacción? ¿De la situación o de mi programa? Iš kur ta reakcija? Ar iš tos situacijos, ar iš manęs, iš mano programos? De mi programa, no? De la situación. Žinoma, iš mano programos, o ne iš situacijos. La prueba si otra persona en esa misma situación vive con serenidad y con alegría. O to įrodymas yra, kad kitas žmogus gyvena toje pačioje nemalonėje situacijoje, tačiau reaguoja visai kitaip, būna visai ramus. Tiene un programa distinto. Nes jo programa yra kitokia. Segundo paso. Antras žingsnis. Aquí se utiliza la mente. Čia jau reikia naudoti mūsų protą. Leer el contenido del programa. Reikia perskaityti ir nagrinėti programos turinį. A la luz del Evangelio. Evangelijos šviesoje. El ejemplo de Jesús, divino maestro. Pagal Jėzaus, dieviško mokytojo pavyzdį. Para Jesús, que es lo más importante en la vida. Kasgi svarbiausia Jėzaus gyvenime? Lo resume en esta frase, un mandamiento nuevo os doy. Vienu sakiniu galima apibrėžti, aš jums duodu naują įsakymą. Ese modo de hablar es muy significativo. Toks kalbėjimo būdas yra labai prasmingas. Porque en los días de Jesús había grandes maestros en Israel. Nes Jėzaus laikais Izraelyje buvo daug didžių mokytojų. Y pasaban la vida explicando los mandamientos de Dios. Kurie visą gyvenimą praleisdavo aiškindami Dievo įsakymus. Los rabinos en la Biblia, en el Antiguo Testamento. Ir pagal rabinus Biblijoje, Senajame Testamente. ¿Cuántos mandamientos y preceptos? Kiekgi buvo tų įsakymų ir nuostatų, įstatų? ¿Cuántos encuentra? Kiek? ¿Ah? 600 man. Justo si unos 613. Taip, 613. Pues iban catalogando y enseñando todos. Taigi jie turėjo tų įstatų visą katalogą ir visiems aiškindavo juos. Y aparece un nuevo rabino. Ir štai atsiranda naujas rabinas. Užuot vardies tuos šimtus įstatų, jisai sako, aš jums duodu naują įsakymą. Vieną įsakymą. Mylėkite vieni kitus.
Ir Paulius vėliau kalbės, kad tai yra svarbiausias dalykas. Nes kas taip myli, saugoja visus įstatymus. Ir įvykdo visą tai, ko įstatymai prašo. Entonces, al examinar esas ideas fijas que tenemos, sus programas, tai kai nagrinėjame ir narpėjame tas programas, contrastarlo con el Evangelio. Bandykite sulyginti jas su Evangelija. Ir su Jėzus pavyzdžiu. Por ejemplo, todo programa que lleva a juzgar, a criticar. Visos programos, kurioje įrašytos kritika arba teisimas, a condenar o rechazar a otros, smerkimas ar kitų atstumimas, es contrario al Evangelio. Žinoma, kad ši programa yra priešinga Evangelijai. Rechazarlo a priori. Iš karto jos reikėtų atsižadėti. Todo programa que lleva a dedicarme a arrancar cizaña. Programa, kuri įrašyta, kad turiu rauti pikdžiolės. Es contrario al Evangelio. Tai yra priešinga Evangelijai. La cizaña es cizaña. Mes. Pero Dios me dice, déjala, cultiva trigo. Pikdžiolės yra pikdžiolės. Tačiau Dievas man sakė, palik jas ir augink kviečius. Porque muy fácilmente yo confundo cizaña con trigo, trigo con cizaña. Nes aš dažnai sumaišiau raugę su kviečiais. Todo programa que me hace creerme mejor que otros. Visos programos, kurios mane verčia manyti, kad esu geresnis už kitus. Yo poseo la verdad y el otro no. Kai galvoju, kad aš turiu tiesą, o kitas neturi jos. Tai yra melaginga programa. Es contrario al Evangelio. Ji yra priešinga Evangelijai. Pues rechazar esos programas. Taigi, atstumkite šis programas, atsakykite jų. Y luego viene el tercer paso. Tuomet kalbėsime apie trečiąjį žingsnį. Reconozco que estoy programado. Taigi, pripažįstu, kad esu užprogramuotas. Veo que muchos de mis programas no concuerdan con el Evangelio. Pamatau, kad daugelis mano programų nesuderinamos su Evangelija. Y por mi propio pie no puedo deshacerme de todo eso. Ir kad pats savo jėgomis negaliu jų išsitrinti. Ah, viene el texto que leímos al principio. Ir čia mums padeda tekstas, kurį skaitėme pačioje pradžioje. Hay que nacer del Espíritu. Reikia atgimti iš aukštybių, iš dvasios. Dice Jesús tantas veces, si no nacéis de nuevo, no podéis vivir lo nuevo. Kiek kartų Jėzus sakė, jei negimsite iš naujo, negalėsite gyventi iš naujo. Si no os hacéis como niños, jei netapsite kaip vaikai, no podéis entrar en el reino de los cielos. Negalėsite įeiti į dangaus karalystę. Mira a un niño pequeñito, el niño pequeñito no está programado. Pažiūrėkite į mažą vaikelį. Mažas vaikas dar nėra užprogramuotas. Lo está cuidando una señorita muy linda. Pavyzdžiui, įsivaizduokite, kad tuo vaiku rūpinasi labai graži mergina. O lo está curando la mujer más fea del país. Arba jo rūpinasi pati negražiausia miesto moteris. El niño es tan feliz con una como la otra. O vaikas yra laimingas tiek su viena, tiek su kita. Con tal que le cuiden y le aman, tan feliz. Jiems svarbiausia, kad jo rūpintųsi ir jį mylėtų. No, mira. Jis nežiūri. Diferencia. Jis nemato skirtumo. Un adulto ya está programado. O suaugęs jau yra užprogramuotas. Y vaya si hace diferencia. Ir jis tikrai pamatys skirtumą. Hay que nacer de nuevo y hacerse como niño. Turime gimti iš naujo ir tapti kaip vaikai. Abandonarnos en manos de Dios. Atsiduoti Dievo rankas. Y pedir al Espíritu Santo que grave la verdad en nuestro corazón. Ir prašyti šventosios dvasios, kad įrašytų į mūsų širdį meilę Dievui, meilę tiesai. Más que la verdad es amor a la verdad. Ne pačią tiesą labiau, bet meilę tiesai. Porque la verdad nadie la va a conocer nunca en este mundo. La verdad con mayúsculas. Nes tiesos. Tiesos iš didžiosios raidės niekas šiame pasaulyje nepažins. Tiesa yra Dievas, o Dievo mes dar nepažįstame. Taigi supraskime šią tiesą. Šitaip mes po truputį išsilaisviname iš mūsų pasąmonės valdymo. Iš mūsų užprogramavimo. Y concentramos toda nuestra energía ante todo
Tad sutelkime visas mūsų jėgas, visų pirma, meiliai tiesai. Ir pagal Jėzus Evangeliją, meiliai artimui. Meilė Dievui ir meilė artimui - tai vienas ir tas pats. Ir kaip sako kryžiaus Jonas, meilė tai yra sielos sveikata. Štai jo citata. Sielos sveikata - tai Dievo meilė. Todėl, kai neįvykdoma meilė, tuomet nebėra sveikatos. Kai siela nors truputį myli Dievo meilę, ji yra gyva, bet dar labai silpna ir ligota dėl tos meilės mažumo. O jeigu meilė auga, tuomet ir sveikatos atsiranda. Kai meilė pasiekia tobulybę, tai siela visiškai išgyja. Ir kita citata. Tas, kuris negyvena pagal pojūčius, laisvas nuo programų. Visi jo veiksmai, jausmai ir galimybės tiesiasi į dieviškąją kontempliaciją. Dvasinis gyvenimas gyvuoja, kaip prigimtinis yra apmiręs. Jo tyra širdis visur, kur atranda džiaugsmingą, tyra, dvasinį, mylinti Dievo artumą. Para concluir, una norma de San Hipocio, un obispo del siglo III. Pabaigai pacituosiu švento Libosijaus sakinį, trečiojo amžiaus vyskupas. Jėzus tarė, aš esu tiesa, bet nepasakė, aš esu įprotis. Como norma práctica de conducta, kaip elgsenos norma, antes de tomar una decisión, una decisión, prieš padarant sprendimą, preguntarse, lo que me mueve en este momento, este sentido es. Reikia paklausti savęs, kas mane veda? El Espíritu Santo. Ar šventoji dvasia? O las ideas que yo llevo en la cabeza. Ar mano asmeninė programa? Es muy importante preguntarse. Labai svarbu savo užduoti tokį klausimą. Y el Espíritu Santo siempre nos iluminará. Ir šventoji dvasia visuomet mus apšvies. Porque quien busca la verdad la encuentra. Nes kas ieško tiesos, ją randa. Gracias, Padre Dios, porque vas abriendo nuestros ojos. Dėkojam Dievę, Tėvę, tau, kad atveri mums akis. Danos también la gracia de poder liberarnos de todo lo que no viene de ti. Duok mums tą malonę, kuri leistų išsilaisvinti iš viso to, kas nėra iš tavęs. Mientras invoco el Espíritu Santo, yo leo esto. Mientras cantas. Dievas tai meilė, būkite drąsų, meilė gyvenkė. Dievas tai meilė, nebijokite. Dievas tai vienas klausimas, aš jį pasakysiu lietuviškai. Mes dabar kreipiame dėmesį į Dievą ir į Jėzų. O ar nėra krikščionybės esmė atrasti, atpažinti ir mylėti jį kitame veide, kitame? Juk Dievą mylėti nėra taip sunku. Jis tobulas, jis mylimus besąlygiškai. O sunkiau yra pamilti artimą, kitokį, net priešą. Ar nėra būtent čia mūsų gyvenimo sunkumai? Ir iš to išplaukiančios problemos, bėdos ir skausmai. Jo įsakymai, mylėkite vienas kitą, nešiokite vieni kitų naštas, išpažinkite vieni kitiems nuodėmes. Habla de la atención. Estamos poniendo la atención. Aiškia, kalbama, kad mes dabar kreipime dėmesį. La atención es la mente. Dėmesys yra prote. Y la mente es muy limitada.
O protas yra ribotas. La conciencia es muy amplia. O sąmonė labai plati. Por eso, como estamos hablando, tenemos que usar la atención. Todėl, kai kalbame, turime kreipti dėmesį. Y cada vez ponemos la atención en una cosita. Ir kaskart tą dėmesį kreipime į kažką kitą. Tiene toda la razón, estamos centrando la atención en Dios. Sí. Taip, tas žmogus teisus, mes dabar kreipime dėmesį į Dievą. Y otro día podemos enfocar la atención en el prójimo. O kitą dieną galėsim kreipti dėmesį į artimą. Pero no en todo a la vez. Bet negali viso kartu. Porque la atención es siempre limitada. Nes dėmesys visuomet yra ribotas. Otra cosa es la conciencia que abarca todo. Kitas dalykas yra sąmonė, kuri viską apriepia. Pues por razones prácticas o didácticas, seguimos ese enfoque. Tai dėl praktinių sumetimų seksime. En cada curso se va poniendo la atención y en cada conferencia. Kiekvienoje temoje yra vis kiti dalykai. Se va poniendo la atención en algún aspecto. Ir kreipiamas dėmesys skirtingus dalykus. Para ir asimilándolo. Kad įsisavintume visumą. Son limitaciones que tenemos y las aceptamos con naturalidad. Tai mūsų ribotumai ir mes jūs priimam. Pero eso no quita que, aunque no hablemos del prójimo, lo importante es amar al prójimo, sí. Tačiau tai nesiskiria. Jei mylime Dievą, tai mylime ir artimą. Y el que no ama a su hermano, a quien ve, no puede amar a Dios, al que no ve, dice San Juan. Šventas Jonas sako, kas nemyli brolio, kurį mato, negali mylėti Dievą, kurį nemato. Es verdad, el amor es más importante. Tai tiesa, meilė yra labai svarbi. Pero como pensamos, también es importante. El cómo pensamos. Ir kaip mes galvojame, taip pat yra svarbu. Y el reconocer cómo estamos hechos. Svarbu taip pat pripažinti, kaip mes sukurti, kaip mes padaryti. Que no somos tan libres como creemos de entrada. Kad nesame tokie laisvi, kaip manome. Entonces reaccionamos según el programa y no respondemos libremente. Nes kartais reaguojame pagal programą ir nesame laisvi. Y lo mismo sucede tratando con el prójimo. Tas pats vyksta, kai santykyje su artimu. Nos guiamos por nuestro programa mental. Mums diktuoja reakcijas mūsų proto programa. Y mientras el prójimo me está explicando su historia, yo voy jugando según mi programa mental. Ir dažnai atsitinka, kad kai mums artimas žmogus pasakoja savo istoriją, aš jau suku mintis savo programoje. Ya no estoy escuchando. Ir aš nebeklausau. Estoy escuchando a mi mente, no al prójimo. Bet klausau savo proto. Pues es bueno darnos cuenta de estas limitaciones. Gerai suvokti šios ribotumus. ¿Alguna otra pregunta? Ar dar yra klausimų? ¿Puede decir algunas palabras sobre las negaciones? ¿Sobre? Negaciones. Negaciones. La negación de San Juan de la Cruz es absoluta. Nada de esto, nada del otro, nada del otro. Totalmente. Apie tai, apie apsimarinimus, kurios kalba Kryžiaus Jonas, tą neigimą dalykų, es tai yra absoliutus, radikalus. Totalmente radikal. Liepia atsisakyti visko. Porque todo a lo que estamos apegados o en lo que nos detenemos no es Dios. Nes pagal jį viskas, prie ko mes prisirišę, Y Juan de la nėra Dievas. Juan de la Cruz busca a Dios, a Dios. O Kryžiaus Jonas ieško Dievo, tik Dievo. La negación es total y absoluta. Todėl atsisakymas yra absoliutus. Pero hay que tener presente que no se trata de negar para quedar en el vacío. Bet reikia suprasti, kad nereiškia, kad reikia atsakyti visko, kad liktume tuštumoje. Para llenarnos de Dios. Atsisakyti kažko tai, kad prispildytume Dievo. Kad kuo daugiau liktų erdvės Dievui. Entonces, la nada es el camino que lleva al todo. Todėl niekas, niekumas, tai yra kelias vedantis į viską. ¿Cómo? Se le va a desentir el yo que está programado. Sí.
y porque sufres porque no te abrazas, estoy yo. Entonces, ¿qué se hace? ¿Se muere con la oración o cómo? ¿Cómo liberarse? Es el proceso de toda la vida, liberarme del yo. Išsilaisvinti iš to netikrojo aš, užprogramuoto aš, tai yra viso gyvenimo kelias. Lo importante es seguir el camino correcto. Svarbiausia sekti teisingu keliu. Y el camino correcto es tomar conciencia de que en mí hay un yo que no es yo auténtico. O teisingas kelias yra tiesiog suprasti, kad manie yra tas netikras aš. Un yo que está programado por la sociedad y reacciona. Aš, kuris yra užprogramuotas visuomenės, kuris reaguoja vienaip ar kitaip. Lo primero, tomar conciencia. Taigi visų pirma, susivokti, įsisąmoninti. Y luego tratar de despojarme con suavidad. Ir paskui bandyti atsikratyti jo švelniai. Porque si se usa la violencia, la... Nes jeigu mes panaudosim smurtą prieš save. La negación puede fortalecer el yo. Atsisakymas ir tas apsimarinimas gali kaip tik sustiprinti tą netikrąjį aš. Eso explica fenómenos que también critica Juan de la Cruz. Ir tai paaiškina tam tikrus reiškinius, kuriuos kritikuoja Šventas Kryžius Jonas. Y algunos se matan a penitencias. Kai kurie per atgailą save taip plaka. Eso es trabajo de ego. O tai tik tai mūsų ego darbas. Y de la mente programada. Ir užprogramuoto proto darbas. Dios actúa con suavidad. Bet Dievas veikia švelniai. Por el Espíritu de Dios. Per šventą Dievo dvasę. Sigamos ese camino, tomar conciencia sin condenarme. Jei mes įsisąmoninsime ir savęs nesmerksime. Sin acomplejarme por eso. Ir dėl to neužsikompleksuosime. Y el segundo paso, ya hemos dicho, invocar el Espíritu. Tada jau antras žingsnis būtų kviesti šventą dvasę. Y cooperar con suavidad. Ir bendradabiauti su ja švelniai. Puedo explicar la vida de los santos que antes que se pegaron. Pues es la mentalidad antigua. Tai yra senovinis mentalitetas, mąstysena senoviška. El programa que llevaba. Tai buvo programa, kurią jie nešiojasi. Pero que no es evangélico. Bet nemanau, kad yra labai evangeliška. La intención era buena. Intencija buvo gera. Y hoy pues estamos un poco más iluminados. Šiandien mes gavome šia prasme daugiau šviesos. Y por eso eso de disciplina se deja de lado. Todėl visi apsiplakimai tie jau nebenaudojami. Y la disciplina es convivir con otros. Ir mūsų tie apsiplakimai yra skaisė, dabar yra gyventai koje su kitais. Ellos nos van puliendo. Nes jie mus apskaldo ir visai artimas mus, reiškia, aptrina vis iš visų galų. Y en disciplinas hay un peligro. Nes tos apsiplakimuose ir savęs, reiškia, niekinime yra pavojus. Un ejemplo recuerdo ahora. Dabar prisimenu vieną pavyzdį. Yo vivo en una comunidad contemplativa, desierto. Aš gyvenu vienoje bendruomenėje, kur yra kontemplatyvi bendruomenė, dykumoje. Y a veces los seminaristas diocesanos quieren hacer allí ejercicios antes del diaconado o del presbiterato. Ir kartais tos vyskupijos klierikai, seminaristai, atvažiuoja pas mus atlikti rekolekcijas prieš diakonatą arba šventimus. Pues hace tres años había un grupito. Prieš tris metus buvo viena grupelė seminaristų. Y uno de los seminaristas pidió una disciplina. Ir vienas iš jų paklausė, paprašė, ar jis gali save plakti. Aiškiai, apsimarinti šitai. Jis paprašė to vyresniojo. Y el superior revolvió toda la casa y no encontraba. Ir vyresnysis, reiškia, visus namus išieškojo ir neberado jau tų priemonių. Porque hace 30 años usábamos todos. Nes prieš 30 metų iš tikrųjų mes tai dar praktikavome. No, si se encontró, no encontró. Todo ese seminarista quería una disciplina. Taigi tas klierikas norėjo būtent apsiplakimo. Salía de casa, lo primero que hacía, encender un cigarrillo. Bet jis išeidavo iš namų ir pirmas dalykas, ką padarydavo, užsidegdavo cigaretę. Comemos en silencio. Mes ten valgydavome tyloje. Un día el servidor trajo algún manjar muy apetitoso. Ir vieną dieną tas, kuris patarnavo, atnešė labai skanų desertą. Gal buvo jų 6 ar 8 klierikai. Jam padėjo lėkštę. Ir jis suvalgė viską. ¿Qué significa eso?
Kągi tai reiškia? Que la disciplina es una compensación del ego. Kad šiuo atveju tas apsiblokimas tai buvo būtent jo ego kompensacija. Para cubrir otros fallos. Kad uždengtų kitas klaidas. Como los millonarios que están matando de hambre al tercer mundo. Kaip ir šios planetos milijonieriai, kurie marina badu šimtų žmonių. Y para quitar su conciencia. Ir kad jų sąžinė būtų ramesnė. Kartais paukoja pinigėlių. Pažiūrėk, koks aš geras ir dosnus. Visa tai yra dirbtina. Noches en saco roto. Eso. Ahora es el tiempo de gracia. Eso, esta frase. Sí. Entonces. Cooperar con la gracia. Espera, y luego, y él les cita una cita que la esposa no está digna de mi casa. Y él, canta la misa, cita una frase que dice, la esposa no está digna. ¿No te cañera ver taco? La esposa no está digna de estar en mi casa. ¿Qué significa esto? Pero esa frase está en la Biblia. ¿Sí, Santo Rasta? ¿Cómo? De Jeremías. ¿Cómo? De Jeremías. ¿Pero cuál es la frase que no entiendo? ¿O žinai, gal... gal žinai konkrečiai vietą? Tengo este tipo ahí. Si no ver contexto, no hay nada que decir. Labai sunku suprast kontekstą, neturiu ką pasakyti. Porque seguramente la esposa es un término figurativo que se refiere al pueblo. Nes nuotaka tai turbūt daugiau reiškia tautą. Sí, pero si no dices el contexto no hay que nada que comentar. Man reikia konteksto, aš negaliu taip iš karto. Cualquier comentario será erróneo. Nes bet koks mano dabar komentaras būtų klaidingas. Pondría en su contexto la cantada misa. Cantada misa turėjo turbūt kažkokį kontekstą. Ese fenómeno normalmente se debe a desilusiones. Šis reiškinys dažniausiai yra susijęs su nusivylimais. Hay que hablar más de una herida, de un desengaño. Čia turbūt reikėtų kalbėti daugiau apie apsigavimą, apie kažkokią žaizdą. Estaríamos ante un problema que necesita sanación. Čia jau šiuo atveju turbūt būtų problema, kuriai reikėtų gydymo. Una persona en la niñez está muy apegada a una cosa o a una persona. Pavyzdžiui, vaikystėje vaikas labai prisiriša prie tam tikro žmogaus ar prie tam tikro daikto. Pierde esa persona o ese objeto. Ir kai praranda tą žmogų arba tą daiktą. Y eso es muy doloroso. Tai tampa labai skausminga. Y entonces inconscientemente. Tuomet nesąmoningai. La persona decide, el inconsciente decide. Pasąmonė nusprendžia. No me apegaré a nada. Žmogus nusprendžia, aš niekada neprisirišiu prie nieko. Porque si no me va a doler. Nes kitaip man labai skaudės. No es la conciencia, es lo contrario, es el inconsciente que decide. Tai nėra sąmonė, bet pasąmonės darbas. Sus casos son bastante comunes y necesitan sanación. Tokių atvejų yra daug ir jiems reikia išgydymo. Y esta tarde precisamente
Ir būtent šį vakarą. Vamos a hablar un poco del subconsciente. Šią popietę kalbėsim apie pasąmonę. Donde se van grabando tantos mensajes. Kurioje įrašomos žinios. Y acumulando todo, ahí está escrito todo nuestro pasado. Ir kur įrašyta yra visa mūsų praeitis. Y a la noche vamos a ir presentando al Señor esa parte de nuestra vida, el subconsciente. O vakare prieš švenčiausiai mes atnešim tą savo dalį, savo pasąmonę. Buscando la sanación interior. Ieškodami vidinio gydymo. Es un programa que se debe a experiencias negativas. Taip, tai yra programa, kuri yra įrašyta neigiamos patirties. Busca compensaciones. Tai yra kompensacijos ieškojimas. Uno que ha recibido poco cariño. Žmogus, kuris buvo nemylimas. En la niñez. Vaikystėje. Desarrolla generalmente un apetito extra por cosas dulces. Tuomet jis yra labai didelis smaližius dažniausiai. Vis daugiau saldžių. Saldumynų valgyt nori. Nes tai yra kompensacija. Si, cuando la mamá está embarazada. Ir pavyzdžiui, kai mama yra nėščia. Sufre hambre. Ir jie badauja. Arba. Antiguamente porque no había comida. Anksčiau tai dėl kad nebuvo ką valgyti. Ahora por régimen. O dabar dėl kad laikosi dietos arba nenori būti plonas ir gražios. La criatura dentro puede decidir. Tuomet vaikas, būdamas iščiose, jis gali nuspręsti. No a nivel de razón, que eso no funciona. Ne proto lygmenyje, nes dar jo protas neįsivystęs. A nivel de sentimiento. Bet jausmų lygmenyje. Me compensaré cuando pueda. Kai tik galėsiu, prisivalgysiu. Nace un comedor. Ir gimsta. Nace un comedor compulsivo. Ir gimsta compulsivus rijūnas. Que necesita comer y comer. Kuriam vis reikia valgyti ir valgyti. Porque de dentro le está diciendo alguien, come, come, come. Nes iš vidaus kažkas sako, valgyti, valgyti ir valgyti. Es subconsciente. Pasąmonė. Eso es normal. Normalu. Por eso es bueno echar un vistazo a nuestro subconsciente. Todėl kartais gerai pažiūrėti savo pasąmonę. Tomando como punto de partida el problema o fallo que ahora me preocupa más en la vida. Galima pažiūrėti, kokios problemos dabar jums aktualiausios gyvenime. Una característica que no me gusta y no sé cómo controlar. Kokia savybė, pavyzdžiui, yra manyje, kuri man nepatinka, bet negaliu jos suvaldyti. No puedo controlar porque estoy programado. Negaliu suvaldyti, nes esu užprogramuotas. Y posiblemente estoy programado antes de nacer. Ir galbūt ta programa jau man buvo instaliuota prieš gimimą. O en los comienzos de mi vida. Arba vaikystėje. Gyvenimo pradžioje. Pues tomando como punto de partida alguna característica que yo quisiera cambiar en mi vida. Taigi pradžiai galima paimti tam tikras savybės ar kažkokias tai vietas mūsų gyvenimo. Hoy vamos a pedir luz para que podamos ver la fuente, la raíz, el origen. Ir galim prašyti šviesos, kad mums parodytų, kur yra to šaknys. Y a la noche en la oración presentar al Señor la fuente, la raíz. Ir vakare maldoje atnešim tas šaknis arba tą šaltinį, iš kur tai atėjo. Es una sanación de recuerdos. Čia yra prisiminimų gydymas. Será el tema de esta tarde. Taigi mes šią popietę apie tai kalbėsime. Gloria al Padre. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje. Dabar ir visados, ir per amžius. Amen.